Mm-hmm. Not bad. Tai va. Tai žodžiu, jeigu nusibos, sakykit, aš nieko nesiruošiau per daug, jei baigsis laikas ir nenorėsit, tai galėsit netest. Žodžiu, kažkada tai čia užnekėjom šitą temą, kad būna tie tokie dalykai, kad šokias gaunam ten siuntas iš muitinės ir panašiai. Mes dažnai nemažai ten gaunam. Ir vieną dieną aš gaunu tokį laišką. Vat. Ir, nu ir aš supratau, kad niekur nedingsiu jau. Neis pasiplaut nieko. Ir buvo labai liūdna. Aš ten tada susimokėjau tos 30 eurų, kaip visą laiką standartiškai. Pagalvojau, kodėl nebūtų galima vis dėlto pradėti tokio projekto ir pabandyti nuhakinti muitinę. Va. Tai pradėjau, galvojau, ar galima vis dėlto apeiti visokius muitinės ten tarpininkus ir pabandyti tas siuntas pasideklaruoti pačiam. Tai žodžiu, visos šitos moralės istorijos prieš dar pradedant, tai iškart galiu pasakyti, kad jeigu jūs galvojat, kad ir visi sako, kad tai iš tikrųjų yra neįmanoma padaryti normaliam žmogui, tai taip, tai yra neįmanoma. Bet ir jūs visą tai pamatysit, bet iš esmės taip Lietuvoje yra. Ir tai yra neįmanoma vien turbūt dėl tokios priežasties, kad aš kai 2002 metais pradėjau galvoti, kad reikia man pradėti kurti webus ir galvojau, reikia kurti webus ir aš atsisakiau tos minties dėl to, kad man tie webai visi tokie buvo baisus ir šlykštus, kad aš nuvemdavau ir vienas iš tokių webų pavyzdžių maždaug būtų taip, kaip dabar atrodo būti, nes mūsų webas. Jis yra toks sudėtingas, toks painus, ten yra daug tų menių punktų, ten tie menių punktai eina į tabus, ten nieko surasti juose iš tikrųjų neįmanoma, nebent tu žinai, kur yra. Ir aš kažkas skambinu ten vienai muitininkiai, ten informacija, ir man jinai sako, jo, čia yra kažkur, pala, dabar tinklį pažiūrėsiu, nuėjo, kažkur naujienose buvo, ieško, nu nerandu, žinokit, nėra turbūt, bet kažkur buvo. Tai žodžiu, nieko čia gero nėra surasti, labai sudėtingas tas webas, ir jau labiau surasti wizardą, kaip pasideklaruoti pačiam siuntas kažkam Lietuvos gyventojui, tai tokio wizardo nėra. Tada pamačiau, kad toksai verslininko portalas. O, galvoju, čia tai yra, ko man reikia. Aš kaip verslininkas, portalas, ir du keywordai esminiai. Jau galvoju, varysiu, ten parašyta, kad galima pasideklaruoti importų, deklaracijas, siuntas. Ir viskas kaip ir gerai. Nu ir ten pasiskambinau aš į tą muitinę. Pasirodo, man ten reikėjo skambinti į Kauno teritoriją, ne muitinę. Ten, žodžiu, reikia procedūrą pradėti tokią. Nu, ten sumuitinė, kas čia tiek susidūręs, ten yra toks OR kodas. Įmonės turi, kas iš esmės yra įmonės kodas. Arba jeigu fiziniai asmenys, man to ten susijėtas su asmenės kodu. Žinu, taip, ten tas įmonė, tą OR kodą aš turėjau. Pirmiausia, reikia ten užsiregistruoti kaip paslaugų gavėjas. Paslaugų gavėjas iš esmės yra, kaip kad tu eisi prie jų domenų sistemų, prie jų domenų ten visų platformų ir ten visi kiti bairiai. Tai reikia susiregistruoti kaip paslaugų gavėjų. Šitoks visai dar pakankamai netragiškas tas webas jų yra. Čia gali susipildyti skaičiukus, žodžiu, ir viskas čia kaip ir pasidaro. Tada mes gaunam patvirtinimą elektroniniu paštu, kad čia tipo viskas gerai. Ten buvo du keywordai, aš tik vieną supratau. Jis buvo jaras, man tas kaip ir aišku, kas yra AK, nežinojau, man tiesiog su kalašniku visiesi. Bet niekur neradau, ką reiškia įmonėje ką, bet nu, tipo, man sukūrė tą userį. Ir žodžiu, paskui ėjau rašyti, ką daryti toliau ir tam, ką man reikėjo rašyti, prasidėjo standartinis įmonės e-mailo serverio sakymas, kad tokio e-mailo neegzistuoja. Ir dažniausiai, kas antras e-mailas, kurį tu rašai mūtinai, būna tai, kad tiesiog tokio e-mailo nėra. Tai va, tai paskui susiradau per telefoną ten tą vienai moteriškę, kuri man padėjo šiek tiek, parašiau jai, ką man toliau daryti ir gavau labai malonų bendradarbiavimą tęsti toliau, tai supildykite pirmą priedą. Tai va. Tai aš tą priedą ten pradėjau pildyti, čia tokia kaip ir domenų mainų apsikeitimo sutartis,
Na, ten turbūt tai formaliai yra, bet jisai buvo sunkiai prisimenu, bet ten mintis tokia yra. Ten reikalingi visoki dokumentai, ten pateikia, ką reikia. Nu ir aišku, norint supildyti ten tą prašymą, reikia tokio ša sertifikato. Tai yra 26 puslapio prašymas, kuri realiai per command line pas generuojasi tą savo sertifikatą. Nu yra kas gerai, kad yra Linux aprašymas, bet 20 puslapių yra, gal nu, 18 puslapių Windows'ai, ten kitam likus Linux'ui. Nu jis ten iš esmės kaip ir būtų gal beveik aiškus, jeigu ten Java nebūtų kokių 29 metų, kurios reikia. Ir faktas tai, kad kaip pagalvoji, kad ar tai galėtų padaryti tavo mama arba močiutė, tas sertifikatas susigeneruoja, tai reikiausiai tai čia pasibaigti visus žinios. Tai va, tai, bet tas sertifikatas susigeneruoja, ten reikia įsidėti Windows arba kažkur tai Linux'ą. Ir tada, kai sertifikatą gauni, ten muitinė įpatvirtina žodžiu, ten haitišnikai jų, tarp kokio muitinės haitišnikai buvo vieni normalesnių, su kuriais man teko bendrauti. Pakankamai greitai reaguoja ir nors į mane keikia visą laiką, bet reaguodavo, nestumdydavo duros dažniausiai, tokie visai normalus. Tada reikia tą sutartį supildyti ir reikia fiziškai nuvežti į fucking muitinę. Ta prasme, taip, taip, reikia pasirašyti ir fucking nuvežti ir dar kas geriau yra, fucking reikia ją pasimti iš tenais. Tai va, ten kažkur raudonvario plento gale yra muitinė, ją nuvažiuoja ir pasiėmė. Iki to kelio nėra. Taip, ne, yra Vilniaus ir Kauna, bet mes, kadangi esam Kaune, tai mes darom su Kauno teritorinės muitinės, bet ne visada. Va. Tai čia tai buvo party, tipo, čia galvojau viskas žiūri fainai, tipo, mes jau galim išjungtis prie to MDASO ir čia bandyti kažką padeklaruoti, apsimės dideliais verslininkais. Tai taip nėra. Iš tikrųjų. Ką tada aš dariau? Aš tada tikojau krūmose. Ir laukiau deklaranto laiško su atvenčia stinta. Vat, ir taip palaukęs tokį mėnesį laiko, man nusišypsojo sėkmė, nes translineris man parašo, ateina stinta. Ir tada, aišku, aš in your face bitch, sakau, aš pasideklaruosiu patys. Ir ten tada visiška panika. Tu prasme, jie nespanta, kas darosi. Jį nežino, ką reikia tokio atveju daryti. Sakau, aš pasitikūros patys. O kaip čia dabar bus? Taip pasima, ką reikia čia daryti? Nu ir sakau, pasideklaruos patys, sako, tai ai patys, tai tada mes pranešim, tada esu, kad jūs patys deklaruojatės ir viso gero. Nu ir mane pasiuntė viso gero. Ir, nu, aš ten pažiūrėjau, ką man ten reikia. Manu faktas, man reikėjo kažkokios informacijos apie siuntą, kurią aš tai sudėti deklaraciją ar kažką daryti. Tada aš skambinu vienintelį žmogų į muitinėje, kuris man su manim šnekėjo. Sakau, man gali padėti supildyti deklaraciją. Tai va, ir čia prasideda tas dalykas, dėl ko tie deklarantai tik čaržina pinigus ir kaip viskas ten yra, kad deklarantas tai yra amatas. Jie eina į muitinės kvalifikacijos centrą kelimo ir jie mokosi ten kelis mėnesius, gauna savo dokumentą, sertifikatą, kad jie tą dalyką gali daryti. Ir muitinė nepildys už jūsų jokias deklaracijas ir nepadės visiškai, visiškai nieko. Muitinė, en jūs yra visiškai nusispjaut, esat visiškas šuva ir jiems yra visiškai, visiškai pochui ant jūsų. Va, ir jie atsiuntė man tik tą instrukciją, kur yra 2004 metų, DOC formatu, ir 40 puslapių, kur yra visiškai, visiškai pasenus. Ir taip yra todėl, kad daug matų žmonių ne jų kompetencija yra pildytas deklaracijas. Tai kai tu muitinės skambinsi, tai realiai yra biurokratija ir, nu, aš dirbu su šito dokumento, su penkto stulpelio, kombo, bokso, verčių, surinkimų ir sutaipinimo, aš daugiau nieko nežinau. Tai va, tai jis mane pasiuntė pavilniutas žmogus, tada prasideda kančia. Tada aš prašau FedEx'ui, kai man reikia duomenų. Ir man FedEx'as atsiuntė, žmogus atsiunčia print screen'us iš savo softvaro, su paint'u apibrauktus laukeliais, ką man reikia. Tai tik pasako, kiek tas procesas yra pažangus. Tai va, tai man atsiunčia tuos, net nepaaiškina, kas yra kas. Tas man, jie matau, kad čia bet deklaracijos formos, žalios linijos matau iš deklaracijos, laikiausiai paprint screen'o iš savo aplikacijos. Čia langas turbūt jau deklaracijos, kurio tik man pasiuntė, ir čia visiškai, visiškai nieks neaišku. Aš tik tai maždaug iš skaičių raidžių atsikračiau iš
kitų deklaracijų, kas tai galėtų būti. Tada jungiasi tą MDASą, bandau pildyti, prisijungti šie tūkstų seniausią Internet Explorer versiją. Tu prasme, nei Firefox, nei Mozilla, nei Chrome, niekas fucking neveikia. Buvo vienintelė Internet Explorer seniausia versija, kur tą sertifikatą, kurį man mūtinį patvirtino, kur man surado. Ir man reikia susinstaliuoti tą fucking seną Internet Explorerį, kurį Microsoft sako jam, va taip. Man reikėjo ras būdą, kaip susinstaliuoti, kad aš atsidaryčiau mūsų pažangios mūtinį sistemą. Nu, jo, realiai, ir ten toks Java, kurį vienintelį veikia, o pati žiauriai sena, kur tą sertifikatą atpažino. Tai va, tai apie tą pačią deklaraciją, tai ten jos numuitinimas, aš pasakysiu iš karto, ją susipildyti yra sunku. Ir ten reikia labai daug dalykų žinoti, jeigu nori susipildyti ją, na, įvairiom prekiam. Ir ten aš pasiėmė daug pavyzdžių, ten pildai, daug tų laukų nesupranti, ką reiškia. Daug tų laukų deklaracijų fiziškai net nėra, o jos reikia čia supildyti. Tai tu net nežinai, ką rinkti reikia. Ir aišku, ten 70% tų laukų ten maždaug gali intuityviai supildyti, bet ten yra, nu, yra daug dalykų tiesiog, kur tu apart ten, pavyzdžiui, importuotojų galutinių gavėjų, čia labai visko daug, bet ir nieko nereikia. Iš tikrųjų taip yra. Ir pavyzdžiui, tu kai pildai kažką, tai čia, vat, sako, tarkim, deklaranto nereikia nurodyti, bet jeigu tu viską ištirini ir pateikinėjai, sako klaida, kad deklarantą nurodė. Ne, reikia suskleisti šitą sąrašiuką. Tik tada muitinė žino, kad tu nieko nenurodė. Nesvarbu, kad tai reikšmūnėjo. O jo, čia buvo mano tyšti, kad išaiškino, kad taip reikia daryti. Reikia suskleisti sąrašiuką prieš jungaciją muitinė, matau, kad tu kažką nurodė. Ir čia visokių yra importo įstaigos, pateikimo įstaigos, to viso tu nežinai. Ir realiai aš iš kombo laukelių pasirinktinu maždaug iš tų reišmių aibės ir iš to dimonų, ką aš turėjau, bandžiau atrinkti, kas ten kur kurioje vietoje turėtų būti. Ir ten renkiesi, žodžiu, ir ten bandai spėlioti. Ir, pavyzdžiui, tas pas valiutos kursas. Tu galvotum, kad valiutos kursą paimi buhalterinį banką ir tinki. Ne, muitinė turi savo valiutų kursus, kurios jinai turi pas save tinklapį įsidėjusi, kurios surasti yra fucking neįmanoma. Ir ten jie atnaujinami fucking kas savaitę, ir tu ten turi surasti juos, ir man aitišnikai iš Helpdesko numetė linką, kur yra valiutų kursai. Ir tada pagaliuos galėjau suvest, nors kaip pateikinėjai, sako, kad valiutų kurso nereikia. Na, čia pildai, čia visokių yra daug, ten tų procedūrų, ten vertinimo metodų, kur ten nesuprasti, ką reiškia, ten. Galų galia, pavyzdžiui, pakuoti. Nu, tu gauni daiktą, yra dėžutė ir trys buteliukai. Tai ką ves prie tų pakuočių? Tris ar vieną? Trys buteliai ar dėžutė? Tai, na, aš kaip aš geros širdies, tai suvažiau tris pakuotės, tai buvo blogai. Nes tipo pakuotė tai yra, kiek siuntoje yra dėžių. Galima viena siunta, bet su daug dėžių. Tai jeigu daug dėžių vienoje siuntoje, tada pakuotė yra tos dėžės. Čia buvo mano klaida ir paskui aš labai uždėkantėjau. Vat, ir ten supildai. Ir kas yra baisiausia, kad tu, kai pateiki tą deklaraciją, ten visą parą muitinė dirba, tu siunti tokį XML-inį pranešimą. Ir tas interfejsas yra tragiškas. Jau neštiu apie tai, kad deklaraciją man supildyti, jeigu neusilaužia apie 3 valandas laiką. Nes kombo boksą kokį tai populiaitina ten visokias, nežinau, 2-3 minutės. Tai jeigu kad trečią nakties eit, kada mažiausiai userių būna, tada gali supildyti biškį greičiau. Ir ten tai pranešimai tokie XML-iniai yra, ir ten tokie keisti, automatinti, ir tu nusiunčia deklaraciją, gauni atsakymą, ir XML-o apačioje yra tagas, kuris yra muitininko komentaras. Jeigu jau to nepastebėjai, tai skriu jau. Va. Ir ten tie muitininkai visą parą dirbo, ta deklaracija pateikė, jeigu ten ne automatų praėjo ir nepateko į tą muitininko patikrinimą, tai tiesiog ok. Bet jeigu muitininkas, nu, tarkim, pakliuvo jam tikrint, paprašys tam kokių dokumentų, kurias tu pateikiai, nes dokumentų pateikti visą laiką reikia. Pateikiai, ten pasižiūri, jeigu viskas gerai, tave praleidžia, bet realiai tai nieko nežiūri, nieko nepraleidžia. Dažniausiai, kad ir ką tu padarysi, čia tu pridarysi klaidų ir muitininkai nepastebės. Vat, ir tada padeklarau pirmą siuntą, skambinu translineriui, sako, parašyko dronai. Na, ta prasme, o dronai. No, what the fuck. Tai, nu, atsiunčia o dronai medelytė, jinai iš FedEx.com. Ta prasme, kodėl translineris, sako, aš ar mane sėdėjau. Na, gerai, parašysim, parašiau. O dronai medelytė,
po kelių dienų laukimų skambinu traslainerį, sakau, o kokia audronė čia ir aš rašai. Sako, audronė atostogauja. Jas į be galvoj, nu. Nu gerai. Jeigu iš muitinę siuntą parašykit Lietuvoje FedEx.com, tai problema yra ta, kad visų siuntų tarnybų mailai turi auto-rejectą, kad jie negauna mailų. Šitas gal dar paeina, bet ten specifiniai padaliniam, kai siuntinėti nes nepraeina. Po kelių dienų laukimo gauna sakymą. Blogai suformavo deklaraciją, blogai nurodė pakuočių kiekį, išleis iš muitinės negalim. Reikia muitinės patvirtinimo. Ir čia jie klydo. Jiems ten reikia komunės patvirtinimo. Ir jie privalo paleisti tą siuntą iš tikrųjų bet kokiu atveju, tai čia šiaip ką išmoksti. Bet realiai tai tokiu atveju būna bloga pildyta deklaracija, tu muitinai rašai, kad aš prisidirbu ir mane teisi deklaraciją, patiki prašymą, jie sako, gerai mes jį gavom ir kai tik tai gauni laišką, kad jie gavo tavo laišką ir nori taisyti, visos siuntos tavo turbūt paleistas. Tasme, FedEx'ui turi tai būti aišku, kad tavo deklaracija bus pataisyta ir jis bus gera. Aiškis, jis muitinė peržiūrės, tai viskas bus gerai. Ir jie negali tavo neišleisti nuo to, dėl to, kad tu neturi geros deklaracijos. Jie turi gauti tavo patvirtinimą, kad tu su muitinė susitarai, kad tu taisysi deklaraciją ir jie pataisys. Tai čia labai ilgai spardys ir muitinė paskui pat jau čia muitinė, ten vienintelis žmogus geras, kuris su manimi bendravo, su jiem paskambino ir pasiuntė nachujos ir tada išleido mano siuntas. Nes realiai tos siuntos tokios mažos, jis turi eiti per žalio koridorių, ten neturi jokių klausimų. Tai va tas tos šnekėjimas šitai iš esmės yra plistamas iš tuščio keurą. Ir aš paskui ten parašiau tą prašymą, ten kai kelias dienas laukiau, gavau ir... Va, ir tada problema buvo ta, kad man reikėjo pakeistas deklaracijas ir aš galvojau pasikeisiu jas pats. Nu ir aš klausiu, kur man keistas. Sako, reikia skambinti Vilniaus teritorinį muitinę, kuri ten viską tvarko. Nu ir aš ten atsidarau muitinės telefonų sąrašą, matau apie 40 telefonų numerių, ir aš kokių 30 paskambinu. Ir aš kokias 3 dienas skambinėjau, ir sakau, manai patysi deklaraciją. Ir aš atsimušu visus žmonės, kurie su to nedirba. Sako, aš nemoku, nežinau, bet aš negaliu sakyti, žmonės manęs į ten nepadėti. Nu, daugum manęs sako, nu, aš nežinau, bet nu, pabandyk paskambinti tam, pabandyk skambinti tam. Ir čia viskas buvo Vilniaus teritoriniai fucking muitiniai. Tada aš sužinojau apie tokią mistinę sąvoką. Centriukas. Tai yra mistinė organizacija, mistinis muitinės padalinys, kuris yra. A. Jo mailų nėra, neparašysiu. Fucking telefonų jų nėra, neprisiskambins. Visi žino, kad jis yra, bet nieks nežino kur. Žinau, kad jisai, aš tik žinau, kad jisai trečiam aukšte, nežinau kur. Tai, ten yra žiauriai karšta, nes atračias aukštas, dirba žiauriai pikti žmonės, jie dirba visą parą. Kodėl man atrodo, kad čia pagaros iš atrašymo? Žiūrėk, taip ir yra. Vat, ir jiem yra visiškai viskas pohui. Ir man pavyko kažkokiu būdu ten feikiškai darant gauti mailą kažkokiu, kuriam galėjau parašyti aš tam centriukui, nes prisiskambinti išėjo. Ir man atrašo, kad tavo siunta yra išleista, o kita dėl klaidų. Aš galvoju, no fucking shit, aš pas tai žinau. Bet sakau, manai pataisytis, man sakė kreiptis jūs. Ir tada aš galvoju, sakama, kur supratau, kad nieko nenueisiu. Kreipitės Vilniaus teritorinę muitinę. Tai yra tie 30-40 numerių, kur tik skambino. Va, tada supratau, kad nieko gero nebus. Tada aš gavau ten tą muitinės patvirtimą po kokių pusantros savaitės, kaip mano patikrinimą jie pradės daryti. Nusinčiau FedEx'ui. Ir tada, sakau, gyvuliai išleiskite man suntas. Tada ten tas vienas kitas žmogus dar irgi paskambino jiem, sakau, gyvuliai išleiskite jo suntas. Tada jie mano suntas išleido. Aš jas gavau. Ir aš su juom gavau. Ir kai man reikėjo, kad aš išleidžiau, aš turiu deklaraciją, kurią padariau. Ir realiai ten iš to MDAS'o negali atsispausdinti tos gražios deklaracijos, kurią mes paprastai visi gaunam. Ten gali, nu, XML'ą realiai atsispausdinti. Tai aš savo siuntom gavau tos XML'us, kur aš jau nusinčiau. Ne deklaracijas, nieko. Tai gaunam tokius lapus, bugovus, dar su klaidomusius. Ir tada kokių 2 ar 3 savaičių su manim susitika tokia faina
pana, Gedrė Jagorevaitė. Ten jiems, ja, aš tą savo pataisimą įvedžiau, tai ten jiems randomu darbuotojams skirsto, kas jos handlintų ir veikiausiai daug išninkam, dėl kitų dalykų. Aš negaliu pasirinkti, kad man darytų, aš pasirinčiau, kad man viską darytų, bet taip neišeina. Ir ten mes su ja daug aiškinamas, ką ten neįpildyti, ką ten nepildyti, žodžiu, ten jis, aš ten turėjau pateikti jai prašymą, kad pakeis tam tikrų laukų reikšmės, aš ten paskui daro dar daug klaidų, kurios buvo, tai aš siunčiau jai, ten nusiuntė ten tiem centriukui, kuris ten tipo, turėjo patvirtinti ir realiai dabar va, trečias mėno, aš tas taip gavau, bet aš dar nežinau, kaip mano deklaracijos, kokia mano deklaracijų yra situacija. Aš žinau, kad pateikiau visus pakeitimus, kurie buvo reikalingi ir taip, nemokėjau 60 eurų, nes ten man taip nepasisekė, kad aš gavau dvi siuntas tą pačią dieną. Ir jos buvo iš to paties siuntėjo, nes tas lochas du kartus tą patį išsiuntė. Ir aš dvi siuntas deklaravau, jas abi dvi sudeklaravau neteisingai, nes nieko nemokėjau. Tai reiškia, aš turėjau du kartus, bet kartus taisyti tą patį ir taisyti du kartus. Vieną taisiau tą patį, paskui taisiau antrą kartą patį, nes turėjau dvi siuntas. Nu, gavau siuntas, viskas ok, bet tai taip, tai parodo, ką pavyko padaryti, bet tai, prasme, tai ir man pati ta muitininkė sako, nu, deklaracijos susipilimų importo yra sunku ir aš sako, pati nežinau, tai padaryčiau paprastai taip iš pirmo karto. Tai tas supildymas iš tikrųjų, jeigu ten pildai tos pačius daiktus, daugiau mažiau, tas pats rautas, tai iš pirmo, iš antro, iš trečio karto tu jau gali susipildyti ir viskas bus gerai. Bet nėra jokių baudų, kad tu blogai supildėjai, tu tiesiog realiai taisai ir tiek. Jo, svarbiausia yra apskaičiuoti gerai mokesčius. Pofik ten kažkoks tai laukelis, kažkas. Tie mokesčiai turi būti gerai. Ir aš pirmoj, bet blogai suskaičiavau mokesčius. Pirmoj deklaracijų ir nepridėjau ten tų transporto kaštų ir blogai suskaičiavau. Bet vis tiek nieko nebuvo. Tai tiesiog, tai va tą mokesčius reiks suskaičiuoti, jau ten ar ten tu įvedi blogai kažkokį operaciją ar procedūrą ar dar kažką. Va ten tiesiog yra daug dalykų ir ten yra pakankamai kebluoja suspildyti. Tai atrodo vienas lapas, pagal templeitą pildai, bet ir tai su muitais atvejai visiškai kitokį, DDP sąlygos, ko nereikia, ten dar kitokios deklaracijos yra, žodžiu, ten tiesiog yra reikalų ir jeigu galima pirkti, tai pirkit su DDP sąlygom, kur apmoka mokesčius viską už jūs, jeigu jūs siuntą, pavyzdžiui, pirkit iš Amazono ir apmokėti mokesčiai, jums gali paskambinti tas lineris, tipo, kad mes gavom siuntą visą kitą, jeigu yra DDP sąlygos, tada jis parodo šitą gestą jam, tik dvigubą. Ir pasakai, kad yra taip ir taip, apmokėjęs viską siuntėjęs, tu man viską išmuitin, aš tau va tiek sumokėsiu, jis mokesčiai yra sumokėti, tada atsisveikinu su juo gražiai ir gauni siuntą į namus ir viskas. Tai va čia tuo atveju, jeigu tau apmokėtą, sumokėtą PVM, trumpai tariam perkant. Tai sumokėtą PVM ir iškart gali po defaultų visiems audyti šitus gestus ir tada nereikės mokėti 30 eurų. Arba sus per paštą, arba bus tai 7 eurų spilinis. Tai va, tai žodžiu, trumpai tariant, tai yra beveik neįmanoma. Ir toj sutartyje, kur aš pildžiausi, tai realiai aš patapau muitinės deklarantų. Jo, tai yra deklaranto sutartis. Ir ten realiai gauni numeris ir vis. Tai va, tai žodžiu, realiai turi patapti deklarantų, kad galėtum pasdeklaruoti siuntas. Tai netgi toj sutartį, kai aš pildžiu, tai realiai aš pildžiu deklarantų sutartį. Tarpininkai jau turėjau tarp. Nesvarbu, kad tik man reikėjo. Tai va. Bet, nu, taip, nu, hakinti šie. Own. Jo, bet... 30 eurų. 60. Bet, pavyzdžiui, dabar, jeigu reikėtų pildyti, aš galbūt... Šiaip turbūt ten kokiam sumtom iki kokių 200-300 eurų gal tą pildyti, bet jeigu yra brangus daiktas, tai ten yra rizika su muitais, dar kažko ten vėl kitaip viskas pildosi. Ten vėl kitokie dalykai, paskui, nu, tiesiog ten tada reikia kažko būdų, kaip katausiu pildyti, nes tiesiog daug prasižaisi ir tiek, aš negas 3 savaitės jos stovėjo, jeigu tas sumtas stovės ilgiau, pradės tau skaičiuoti ten laikino saugomų deklaracijas, reikia susipildyti, siuntas gali gražinti atgal siuntėjai. Mano viena buvo išsisat atgal į Kiniją.
ir iš Frankfurto atgal vežimą Lietuvą. Kai aš parodžiau fokus, jie mėgai deklaracijos supildytos. Tai atgal vežiu. Nu. Kedeksas, jo. Bet Dičiavas tas pats. Pasigavau Dičiavą, pakalbėdami. Jo, Dičiavas iš jūsų buvo pas mus variklį pametęs lėktuvo. Beskrendant pametė variklį? Ne, dėžė, su palėtė. Aš galvoju, kad lėktuvo pametė, kai skrido per siuntą, pametė variklį, ne? Ne, čia visi blogės. Jo, ja, tai tiesiog, čia kas pametė, tai pametė vieną. Bet, nu, mintis ta, kad tom, su tą mūtinė yra tų dalykų ir čia niekam paprasta tas deklaravimas. Nu, jis ten šiek tiek sudėtingas. Aš nežinau. Aš... Problema ta, kad, pavyzdžiui, aš negaliu deklaruoti už tave. Ten, žinai, nu, pavyzdžiui, dabar aš kaip ir moku deklaruoti, sakyk, man padeklaruosim, aš negaliu deklaruoti jo. Nes deklarantas prašo tave sutarties, ta, kai būna visą laiką. Net jie tą sutartį pridedi prie deklaracijos, kad tu turi tuo pagrindu atstovauji. Tai realiai net ir nori padaryti startupą, kur automatint viską. Nu, nikrana, negali, nes tu turi sutartis pasirašinėti, ten dar kažką tai daryti. Nu, šūdas visiškas. Ir ten realiai, iš atvirai pasakęs, ten daugelį atvejų, daugelį ten pasirinkė, kad jeigu tu perki iš AliExpress iš kažko, ten tu gali tą patį templėtą naudoti. Tai jau nežinau, tą deklaraciją. Spisas ir e-deklaracija yra jau kažkas. Kas toksai? Nu, jo. Nu, ten paprašai vaikų pinigų, ten... Jo, jo, bet aš, na, jeigu tokį padaryti... Jo, ta prasme, jeigu pavyktų tokį startupą padaryti, kur ten, žinai, tu pasirinki laukelį, įvedi savo siuntos numerį ir AliExpress'o ten man supildykite, ir tai bus kokie 2-3 eurai, that's a fucking billion. Tai, na, čia viskas, gali pirkti ten, kaip šieną maudyti pinigos. Tai, bet taip nebus. Tai bemuitis, bemuitis, jo, tada taip prašiau, nes visok, nu, muitinė gyvena iš tų, kurie mokosi to muitininkavimą, nes jie kai sumokėjo pinigus, deklarantai mokėsi, jie yra muitinės mokymo centras. Tai ne tai, kad kažkokiam lochui, arba, pavyzdžiui, tau, tokį lochui, netyti, ateini ir sako, man padėk supildyti muitinės deklaraciją muitinį. Jis sakys, va taip, mes jį išmokėm, susimokėjo, žinoma, tau nesakys. Tai vat lygiai taip pat ir man buvo, nu tiesiog, jie tau nesakys nieko, atsis popieriu, va, čia instrukcija 20 metų ir supildyti. Tai žodžiu, esai, kad tas vidutinis projektas. Ne, ne, ne. Tai įdomu, kur mūtinės sėdė, aš nežinau, kurie sėdė, galbūt, kad... Centriukė. Centriukė. Čia dėl taip karšta. Jo, jo. Bet čia yra, iš tikrųjų, ta pavadėjimą nešto galvoju. Ai, dar geriausia buvo tai, kad aš kai nesužinojau, kitas centriukas yra, pas, čia gal kiam 25 telefono numeryje, sako, dar reikia centriuką. Bet žinai ką, tam bus sunku pasiskambinti, sako jiem. Ne, ten radialio sunku, bet žinai ką, aš žinau žmogų, kurio kabinetas yra šalia. Tu paskambinti šitam. Jis gal nueis sekančias duris ir pasakys. Tai čia buvo viso ko... Jo. Tai, žodžiu, kai jau supratau, kad eis per kabinetus ir ieškos mano laiško, tai jau viskas. Pramušiu.